Ar matei save veidrodyje? Taip jie žemino ne vienas vyras. Aš visą laiką savo negalėjau leisti kaip moteris būti nuoga. Kaip elgtis vienišai moteriai, kad vėl būtų mylima? Neįtikėtini pokyčiai. Šį vakarą po 8.15 per LNK. Pagrindiniai laidos partneriai – klinika Grožio chirurgija. Vilniaus implantologijos centras. Visuomenės harmonizavimo parkas. Informacinis partneris – Delfi.